Labas vakaras, mėly krepšiniai stroliai. Tradicinis LKL sekmadienis jūsų namuose ir šiandien kviečiame persikelti į šią gražią spindinčią saulės apšviestą Klaipėdos švyturio areną. Bronziniame mažajame finale nusileido Klaipėdos Neptūnui. Aikštelė Džerajus Grantas prieš Čepukaitį. Sudėtingas metimas, bet progų reabilituotis turės. Per Domanto Šeškaus rankas Trevisas Beideris pataiko, bet man atrodo užmynė tritaškio linijos. Buvo Trevisas Beideris. Ar šiam žaidėjui. Ir paskutinės kelinio sekundės gražus perdavimas ir čia jau... Vėl Šarūnas Vasiliauskas ir vėl ta schema, kuri idealiai veikia. Ryšto agresijos užtikrintumo. O čia Šarūnas Vasiliauskas. Nuošalėje buvo. Matėme jau įginantis ir prieš Šulskį, ir prieš Kisielių. Visada tai daro puikiai. Juvingas ir Grantas čia sukūrė kažką nuostabau. Vasiliauskas prašoka, Martynas Mažeika, jo gėla veržiasi po krepšiu ir... Paulius Ivanauskas, taigus prasiveržimas. Taip lengvai, kai labai pasyvi Beiderio gynyb tarp kojų. Grantui siunčia kamuolį, perima į Juvingas, Mažeika ir lengvi taškai. Čia Šulskis jau saugojasi, kad tik negautų ketvirtos. Butkevičius lipa į Vaidą Čepukaitį. O, Grantas išvėja. Du kartus iš pokrepšio neįmetė, tad... Na, kalbėti, kad Neptūnas viską parodė, ką gali. O čia Vytautas Šulskis mažiausiai trys blokuoti metimai. O būtent tada ir padėjo pagrindus savo šiandieniniai pergalį.